Miežis yra riebalinis voko kremzlės liaukos uždegimas. Jo metu susiformuoja kapsulė ir viduje esantis granuliacinis audinys negali pasišalinti. Tuomet čiuopiamas guzelis voko srityje ir reikalinga mechaniniu būdu jį pašalinti. Operacija atliekama vietinėje nejautroje suleidus nuskausminamuosius. Įdedamas specialus spaustukas voko srityje ir specialiu šaukšteliu išgramdomas miežio turinys. Po operacijos sulašinami antibiotikų lašai, įtepama antibiotikų tepalo ir užklijuojamas spaudžiamas tvarstis iki sekančios dienos ryto. Miežis savo eigoje nuo pradžios gali šiek tiek padidėti, bet kai susiformuoja kapsulė, dažniausiai jisai lieka tokio pačio dydžio ir jisai gali išlikti nuo pusės metų iki metų ir ilgiau laiko. Ir sukelia diskomfortą ne tik estetinis vaizdas, bet taip pat gali dirginti akies obuolį, gali sukelti papildomą ašarojimą ir sudirginti akį. Todėl rekomenduojama šalinti miežius. Taip, pačioje pradžioje, kai susiformuoja miežiai, yra skiriamas medikamentinis gydymas. Antibiotikų lašai, antibiotikų ir hormonų tepalai. Tačiau jeigu po šito skiriamo gydymo nepraeina, taip pat naudojamos šildymo procedūros, kurios skatina įsisklaidimą miežio turinio. Bet jeigu nepraeina per 2-3 savaitės arba per kelis mėnesius, tuomet rekomenduojamas chirurginis šalinimas. Yra atvejų, kuomet naudojant medikamentinį gydymą, tepalus ir šildymo procedūras, turinys įsisklaido ir operacinio gydymo nereikia.